Laikas pabėgti iš Lietuvos, bet kur? O jeigu nukeliautume į šitą mažą Portugalijos populiarią salą Madeira? Ten, kur gimė ir gyveno Cristiano Ronaldo. Nu, žinot, tas populiarus futbolininkas. Čia yra Funchalis, Madeiros sostinė, kur gyvena beveik pusė gyventojų, lyginant su visa Madeira. Tiems, kurie nori susipažinti su Madeira, supažindinsiu. Tiems, kurie nori gero kontento, duosiu gero kontento. Aišku, kaip Japonijos gamtoj. Įdėk prakituoji, tai atrodo, kad po tokio žygio turėtum būti kaip spagetis. Na, aš žinai, nu, kur eit. Truputį nejauku, ne? Matai. Bet įdomiausios dalys turi palaukti, tad pradėkime nuo miesto. Čia yra Funchalo pagrindinis mėgsturgus, kur yra daug turistų ir žmonės ateina čia pasižiūrėti vaisių, nusipirkti, bet mums rekomendavo jų nepirkti. Ir kiek ir klausim vietinių, sakė, niekas nepirkite šiandien, nes čia viskas labai overpriced. Galima paeiti vieną gatvelę į šoną ir jau rasite žymiai pigiau. Pats Funchalis, gražus miestukas, tikrai gražus miestukas, bet mes jame per daug laiko nepraleidome, nes saloj yra daug daugiau įdomesnių užsiėmimų ir šiaip aš esu gamtos žmogus, o ne miestu. Na, nebent yra sporto salė laukia. Bet Funchalyje yra viena specifinė pramoga, kurią norėjom išbandyti, tai pakilti su funikulierium, kuris teigia, jog veža iš žemės į dangų. Į Monte Palace, botanikos sodą. O iš jo yra vienintelis pasaulyje nusileidimas rogėmis gatvėmis, vadinamais taboganais. Buvo tik viena problema. Mažytė tokia. Jie buvo uždaryti. Iki 12 dienos. Tai žodžiu paspoilinsiu, bet mes juos ir išbandėm 12 dieną. Bet tai reiškia, kad reikės dar sulaukti, kol pamatysit juos. O dabar Monte Palace. O, dievulėlio. Nu ką, turim valną, einam. Jame galima vaikščioti iki 5 valandų. Na, aš nenoriu gėlytas tiek laiko žiūrėti. Aš kaip Japonijos gamtoj. Ir tu kaip Japonijos gamtoj. Turėkai tokia visiškai Japanese vibes. Konnichiwa. Mano būstas. Tu šiai viduris. Ką? Neturi raktų dabar. O tu net per mažas šitas namas? Ne. Girdisi tau? Kus garsas. Disclaimeris, čia žmonės nemoka vairuoti. Esant Funchalyje norėjau išbandyti trendą, kur, kaip žinot, tik tokia būna gatvės fotografai. Norėjau pabūti gatvės videografas. Chicos, hablas espanol? Inglis, inglis. Yeah, could I just film you a bit while you're doing tricks? Okay. Yeah, sure. What tricks do you want me to do? Whatever you can do. Whatever I can do? Yeah. Hey, what's your name? Lucas. Lucas, nice. Mambu. What? Mambu? Mambu. Mambu. Yeah. Like a skate game, you wanna film it? Yeah, sure. I see the news, see what you read. Change gotta come, put that on me and watch me educate. Yeah, we been, could've started, but it's never late. Do it for my kids, kids, yeah, let's set it straight. Do it for your kids, kids, gotta set it straight. It's time to regulate. Last one? Yeah. Wanna try one more time? I promise. Okay. We need change now. We need solo, we need Evie in the game now. Make it change so the earth we know can stay around. Make it change cause we had no time for playing around. Let's quit the playing around. The last one like 4 times, man. It was good meeting you, man. It was good meeting you. Yeah, good meeting you. Thank you, guys. Nice. Thank you. Na ir paskutinis dalykas iš Funšalio, ką aš noriu parodyti, pasiplaukėjimas į jachtą, stebėti delfinus ir banginius. Nors ir banginių nepamatėm, skaičiau internete, jog juos galima pamatyti tik tam tikrų sezonų. Bet noriu labai pagirti įgulą, nes tikrai stengiasi surasti delfinus ir pasirūpina, kad žmonės neliktų nieko nematę iš vis. Išnagrinėti Madeirą nepavyktų be vieno dalyko. Dėl to mes pasiėmėm šitą daikčiuką. Aha.
Aišku, būtų buvo daug kečiau, jeigu būčiau nufilmavęs šitą montažiuką, kai mašina dar buvo švari. Ką padarysi? Judam į kelionę. Jezu, ponas žygis ir mes pradedam savo rytinį žygį, kol dar Sara šiaip nepakilo. Labai daug gražių vietų yra beinant žygis, aš čia, Madeira saloj. Ten yra kavinė. Man labai smalsu iš tikrųjų, kaip jie atvaro iki pačios kavinės. Jie taip atplaukia, kiekvieną dieną turi eiti į žygį, kad atvarytų į kavinę. Va ten matome kitus kelininkus, kurie va dabar lipa į kalną. Šiaurinis vandenynas, pietinis vandenynas, daug ramesnis negu šiaurinis. Neįsivaizduoju, kaip turės Aurimas jaustis plaukdamas. Va jis ten kažkur bus. Va ten. Aš irgi perplauksiu Atlanto vandenyną, nieko nesakau. Galiai viršui, kur fotkinas dabar, yra best place of picture. Va tokią nuotrauką pasidariau. Nuėkite į Instagramą, palaikinkit, nes geresnės fotkės šiandien nebepamatysit. Jau matosi vadinamoji. Baras atsidaro tik 10.30, tai čia yra už pusantros valandos. Galvojau, kad reikia užlipti pačią viršūnę. Kol laukim, kol ten atsidarys baras, Eimantė pasiliko bare. Na, užlipus vaizdas buvo tikrai įspūdingas. Dar labai buvau nustebęs sutikęs driežų, kurie nebijo žmonių. Jie net lipo ant rankos. Vienu momentu pagalvojau, kad būsiu driežmanas. Kas man Madeiroje šiaip žiauriai patinka, tai kad oras yra nei per karštas, nei per šaltas. Visuometinis pavasaris, taip pasako, yra. Nu žiauriai, gerai, atrodo saulė šviečia, nu tai tipo šilta, gan karšta, bet ne per karšta. Kai saulės nėra, debesuota būna, nu tipo vėsu, bet ne per vėsu. Kad oro sąlygos tai čia neprikaištingos visiškai. I do wanna ask a question, how do you get here? By boat? Kariukas, tai gali čia gali kažkaip išlipti. Nu ir įdomus aparatas. Realiai čia žiūlepijoje kažkokia sukonstruota, kad kaip mini tankas, kad galėtų žiūrėti produktus. Žaliatankis. Privalau sustabdyti šitą gėrį ir pranešti. Ar tu nori apturėti geriausias atostogas? Atsisėsti į lėktuvo krėslą? Skristi ir tūsinti su draugais? O jei neturi draugų, pasiplaukyti su irklinti ežere tarp krokodilų? Tavo šansas dabar. Šokiai į taką, išsirink kelionę, spustelk. Išsirink viešbutį, spustelk. Patvirtink viešbutį ir rezervuok savo kelionę, kad praleistum geriausią laiką su draugais ar be jų. Duokim pitaką į takai. Ir einame smišką. Ir ilgai nelaukus tą pačią dieną pradėjome savo antrąjį žygį, kuris skiriasi nuo praeito kaip diena ir naktis. Praeitas labiau kaip kanjonai, šis labiau kaip džiunglės. Galvau, kad reikia pamanyti, pasisveikinti su visais praeiviais ir pažiūrėti, kiek tarkim iš 10 irgi pasveikinti. Ant kiek čia draugių šį žmonės pažiūrim. Hola. Hola. Hello. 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 Esmė ta, kad 9 iš 9 arba 10 iš 10. Labai monotoniškas kelias čia, jau kažkas girdisi. Ar tai bus jis? Nu, atėjom iki pagaliau. Ja, mes jau einam valandą ir priėjom tokį kriokliuką. Pasirodo, sekantis yra tik už valandos dar. Ar man tiesiog, kad visas šitas žygis turėtų trukti 40 minučių prieš pradedant keliauti jo. Ir mes priėjome pagaliau. Ola! Čia tamsu niuru, čia pasaka vaikų. Per balas, per naktis, tiesiai pas pandas. O čia siaura daros. Nieko, aš per didelis esu šitam urvui. Ai. Hello. Hello. Dar vieną urvelį. Nu, vaizdas va čia, pirmoje vietoje, kur tikrai neblogas. Tai šitos pusės mes jau einam šimtos valandos. Matau tunelį, dieną šviesą tunelį. Kas yra? Viskas gerai. Rimtai? Na. Vyks ten tunelio? Va to, oi, very nice. O. Tai mūsų krioklys. Reikia gali įsimaudyti. Nėra labai karšta, tai gali būti jau biškinis vėsų. Manau, kad nuodėmė būtų neįsimaudyti. Va čia. Eik tu. Koks minus 20, žinok. Nu, blema šalta kažkaip. Sizdai, nedrįstu. Visą gyvenimą rašiaus po šaltų dusų su tam. Mane prastojo GoPro. Kuo ilgiau pabūsiu čia, to šilčiau bus lauke. Labai šaltas vanduo, bet žiūrėjai faina buvo įsimaudyti. Bet wow, čia bele kaip gražu.
Man gamtoje daug fainiau negu mieste kažkur. Man duokit Tailandą, man duokit Balį. Ir aš labai žiūriu laimingas. Man duokit vandens telkinius, gyvūnus, žmonės, su kuriais pabendraut. Ir man daugiau nieko nereikia. Šiaip fainas žygis, bet sakau, labai monotoniškas iki kokio 8%. Prieš pradedant sunkiausią žygį, noriu pasidalinti su jumis porą vietelių, kurias verta aplankyti. Ką pagirau? Permatoma stiklinė platforma 800 metrų aukštyje. Nufotkinsi, mokėsi? Tai stikinus? Mokėsi nufotkinti? Atvarėm į Santalą, kur yra tradiciniai namukai ir jie atrodo va taip. Mūsų šiltai priėmė. Aš dar nežinau, čia reikia susmokėti ar nereikia. Mums ta prasme nieko nesakė. Tiesiog mes atėjom, mums davė paragauti kažkokio stipraus vyno. Mes galvom, kad čia bus tiesiog namukas, o čia galima ir įeiti. Bet atrodė labai draugiškas bičiukas. Nova Drugno Kitchen yra upside, ok? Aš paragautis tik tai esu čia visu. Falta dar vietas yra, man tai biškai jau per daug. Un piso, dos pisos, 241 years. Tiene o no tiene tres pisos. Más casas. ¿Cómo? No, como esta no. En el centro hay un grupo de 6 casas. Son souvenir shoppings. No son originales. 240 años. Oh, wow. Ir čia vienintelė tokia apžvalgos aikštelė, kurią aplankėme, nes jų yra ir daugiau, bet vaizdai tikrai atsiveria gražus. O dabar judame į sunkiausią žygį Baten. Šis žygis yra sunkus, nes jis yra tarp dviejų kalnų viršūnių, tarp aukščiausio Madeiros taško ir kito aukšto Madeiros taško. Ir sunkiausia dalis yra žinoma užlipti į kalną. Eimantė šiek tiek pabijojo eiti į tokį žygį, todėl paleido mane vieną. Tai jinai mane atvažiuos pasitikti kitą viršūnį, bet dabar sako, kad bijo dar su mašina reikės atvažiuoti į kalnus nuo kalnų. Bet štai ir prasidėjo mano kelionė. Žygis trunkantis realiai yra nuo 2-4 valandų, bet šitas yra sunkus dėl to, kad yra altitudės pasikeitimas kilometras. Tai galvasi, kad kilometrą tu turi nulipti ir kilometrą užlipti maždaug. Okay, because the last years we have many people lost and now disappear, we don't find the body. Jei bet jeigu galvosi, tai šitas žygis būtent tarp šitų viršūnių žymiai sunkesnis nei kiti. Vakarykščiai, kurie jam pramiška, tai tam pagrinde eina visą laiką tolygus. Į kalną tai tikrai yra ką veikti. Ne tiek būtų ir beliko. Geras debesis eina. Tai jauti tokia kaip dulks man savęs, su mažus vandens lašelius. Is it hard? Hard? Yes! Hard! Jis visi žmonės, kurie prie padaryčių tos laiptukus. Kai tiek prakituoji, tai atrodo, kad po tokio žygio turėtum būti kaip spagetis. Sunku. Ne, normal. Va tai dabar jau tik į viršų lieka. Na ką, iškylam. Nesunku buvo. Gaila, kad viskas debesuota. Tai va, jeigu... O jeigu galvosit, kad norit negrįžti pėsčiam atgal, o grįžti taksus, autobusą ar privažiuos kažkas jūsų paimti, tai turėkite manyti, kad dar yra 2,5 km tos viršūnės iki parkingo loto. Darova. Šiaip iš tikrųjų tikėjaus, kad žygis bus sunkesnis. Aišku, jis tikrai reikalaujantis pasiruošimo, bet iš esmės bet kas gali nueiti. Viskas gerai. Jeigu visgi nuoda, reiškia, patinka. Gerai. Paskutinis žygis, kurį noriu paminėti, tai 25 Fontes Falls. Jis nėra labai sudėtingas, tik reikia atvažiuoti į gerą vietą, kad nereikėtų nuo kalno lipti, o po to užlipti arba važiuoti su autobusiuku. Čia viskas ok, kokius 4,5 km, nėra tiesiog tiesa, tai nėra taip sunku. Reiname su knysliuku prie krioklių didelių. Suskaičiuok, kiek krioklių ar neapskemino. Artėjame į pabaigą, bet prieš pradedamas kanjoningą ir toboganus, privalau paminėti dar keletą vietų. Serpantinais ir kalnais judėjome link vieno paplūdimio, pakeliui yra vietų, kur pažiūrėti į krioklius, bet tai yra Sextal Beach, juodasis paplūdimys. Bet kai toks juodas, labai išsiskiria visi žmonės. Nu, smagiausia, kad tai buvo vaizdas labai geras. Ką gero? Tikrai fainas paplūdimys, nes yra vien tik smėlis, jokių akmenukų ir batukų nereikia. Na ir prie pat yra Porto Moniš miestelis, kur yra lavos natūralūs paplūdimiai sukurti, o vanduo čia pasirodė vėsesnis. O čia yra krabų. Aš kaip seniai mačiau va tokio didumo krabą. Eik tu sa. Kas čia toks bėga nuo manis? Kaip tai atrodo? O, kitą krabą nešas. Pačių prasčiausių orų sumąstėme nukeliauti į Fennel Forest, tai yra mistinis miškas, kurį dažnai dengia rūkas. Ir iš trečio karto mums pavyko atvažiuoti, kai čia yra rūkas. Dingi. Buvo tikrai šalta, mes turėjom tik vieną misiją pasidaryti nuotrauką, tad ieškojom geros vietos jai. Nuoširdžiai, nežinau kur eit. Mhm.
Galiausiai taip ir nesuradome, nes visas nuotraukos atrodo lyg pas mučitą kaimą tiesiog prie medžio būtume nusifotkinę. Taip kad nusprendėm, kad užteko pamatyti ir viskas. Kad neturėsiu ką įskelti Instagramą, nu nieko, labai tokio. Ir važiuojant keliu, dabar po lietaus tai daug yra pribrėjusio kanuko. Kai keliausi kalnus per ar po lietaus, tai tikrai atsargiai. Tokių stačių dalykų darėti. Tai angelas net ant tos mašinos. Tai dėl to ar nesakė, kur važiuosim? Wow, nepriversi tuorės. Ne jokį. Prašau, aš tavo mylėsiu, aš neprašysiu šunio, ko daugiau, bet prašau, nesileidžiu. Have you already tried going down? No, no, never. Looks so dangerous. I want to try. Go. It was a pleasure to meet you. How much is this? 5 euros per person. I take the saugų, tik pigiai galėtų. And it's beautiful. You're gonna be sorry. Come on. Imantai, ateik, prašau. Come on, there's already. Ir atėjo laikas išbandyti pramogą, vadinasi canyoning. Tai yra laipėjimas akmenimis per upelius ir leidimasis nuo krioklių. Tikrai buvo smalsu išbandyti, todėl nė nesudvejojęs pasirašiau šitai pramogai. Truputį nejauku, ne? Okay. What? Oh, that was scary. No, it's always the same thing. Šiaip kol kas galiu pasakyti, kad tikrai nėra per sunku. Aš čia pasiėjom beginner level, nes nežinau, kiek iš tikro gali būti sunku. And let go. Oh, yeah. Bye-bye, Philippe. When you're just about 1 meter from the water, you jump back. Let go. Let go. Man patiko, įskaitau. Norėtųsi gal sudėtingesnė, tai kitą kartą tikrai jums didesnį lygį. Na ir paskutiniai mano must-see, kuriuos reikia pamatyti. Hillhouse de Janela, vėjingas paplūdimys, Ponta da Parga prie švyturio klipai esantys. Gerai. Anjos waterfall bėgantis krioklys ant kelio. Bet kalbu ne apie šitą krioklį. Kalbu apie tą. Kur galima išsimaudyti ir su mašina pravažiuoti. Prie pat jo yra dar tikrai pora gražių lokacijų, kur galima pasiimti nuo traukyčių. Oh, Jesus Christ. Jeigu čia įlėjai ten, kur aš galvoju. Dvi valandas pralaukėm, bet pagaliau atėjo laikas ir mum nusileisti. Sakė, dirba apie 150 žmonių. Va tokių vyrukų su tais baltais marškiniais. O žmonių laukia eilėje apie 4-500. Ai, driftinam! How are you guys feeling? It's okay? Working, I don't know. Per kelią, va tai va. Super lubricante dabar. Turbo. Un trabajo muy difícil. Sí. Atrodo kaip sustabdyta, ne? Suaitė dėsime į kusą. Smaku.
suralo, viskas gerai. Ai, jaki. Aišku, kaip visur, pardavė nuotraukas mum. Bet nusipirkau 10 eurų vieną nuotrauką. Bet smagu bus turėti. Taka, ačiū, kad žiūrėjot Madeiros kelionę. Su jumis buvo aš, Lukas Šestovas. Ačiū į taką, kad pasirūpino tokia puikia kelionė. Madeira tiksliai dabar yra viena iš mano mėgstamiausių, kokių esu buvęs. Na, ir tikiuosi, kad čia ne paskutinė kelionė. O dabar, prie tokio vaizdo, aš išvarau. Čiupinė. Šipsokis. Ar gerai atrodo? Ką ten čiupinėjai? Tu ką tu mėjai? Tai aš nebuvau palietęs jos. Kas tu labai palietęs? Nebuvau net palietęs aš jos. Tai mėjai iš manęs. Nu nebuvau aš jos palietęs dar. Dar paspauti. Tirin, tirin, tirin. Holy shit, negyva plaukiantis žiurkė.